Suomijos žiniasklaida pranešė, kad ši valstybė linksta pasirinkti penktosios kartos amerikiečių kompanijos Lockheed Martin karo lėktuvą F-35A. Šiam gynybos ministerijos siūlymui dar turi pritarti Suomijos vyriausybė, bet tikimasi, kad tai įvyks dar iki šių metų šventų kalėdų. Kaip žinia, Suomija HX programos rėmose planuoja 64 naujų lėktuvų įsigijimų išleisti 10 milijardų eurų be ginkluotės kainos. Naujųjų lėktuvų eksploatacijos kaštai per metus neturi viršyti 250 milijonų eurų. Beje, Suomijos gynybos biudžetas 21-aisiais buvo beveik 4,5 karto didesnis nei Lietuvos ir siekė 4,9 milijardo eurų. Naujieji lėktuvai turėtų pakeisti šiuo metu eksploatuojamus pasenusius FA-18C/D Hornet, kurių eksploatacijos laikas baigėsi 25-30 metais. Apart penktosios kartos naikintuvo F-35A konkurse taip pat dalyvauja ir dar keturi pretendentai – ketvirtos ir ketvirtos su puse kartos.